Sveiki, čia brolis Darius ir mokinkimės kovoti kartu dvasiškai, haleliuja, ir bibliškai. Kai demoniškos atakos būna pas jūs, arba šeimoje jūsų, ar bent kur bebūtų, galite ką padaryti, galite paprašyti Dievą, kad Dievas jūs padarytų nematomus dvasinėme pasaulyje. Čia būtų geriausias dalykas pačio pradžioje iškart padaryti, kad jis nepagautų kampo, kur jūs esat, šėtonas, kai jūs atakuoja. Nes parašyta Biblijoje, psalmėse 64:2. Paslėpk mane nuo piktadarių sąmokslo, nuo nedorėlių sukilimo. Haleliuja. Paslėpk mane nuo piktadarių sąmokslo, nuo nedorėlių sukilimo Jėzaus Kristaus vardu. Ačiū tau, Tėve. Haleliuja. Kad tu padarai mane dabar nematomą Jėzaus Kristaus vardu. Melskitės taip. Haleliuja.